Labas saulėtų ir šiltą sekmadienio pavakarę sveikinamės iš Kauno sporto halės, į kurią grįžta Kauno Žalgiris ir kur išlipti. Iš tos situacijos, kuri galėjo žalėti net iškritimą iš lygos, taip nutolimų metimų. Kad ją iškovos, Vilniaus Lietuvos rytas turi dviem pralaimėjimais daugiau. Paulius Jankūnas dar vieną pergalę ir turėtų laimėti abu mačius. Sezono finiše Edgaras Ulanovas iš 3 taškų zonos. Žaidime perdavimą, nepataiko tiesa metimo nusprendė žaisti iki galo. Brendonas Deivisas greitai pereina į puolimą. Gražiai juda kamuolys, Brendonas Deivisas kala kamuolį į krepšį. Ir tolimus metimus meta įspūdingų 61% taiklumu. Eronas Vaitas įkirtęs per galinės duris gauna. Aleksandras Zacharovas prieš Aaroną Vaitą. Grįžta prie tritaškio linijos, nusprendžia mesti tolimą metimą Aleksandras Zacharovas. Felis Stofanas, bet jau susilaiko laiku, tai tikrai. Žemė Udrichas, Antanui Kavaliauskui, netaiklus Antano metimas, greita ataka, Markis Normantas šauna iš tolimos distancijos ir pataiko arko atsitveria oponentą ir nusino kamuolį po savąją lentą. Beno Udrichas Aaronui Vaitui, Deivo nėra, tačiau du taškai. Vieniečiai netgi kokybiškų puolimų, dar kurį laiką tempė. Šiuose rungtynėse, aišku, negalime jų nurašyti dar tik antrasis kėlinys, bet Kauno Žalgiris nesustabdoma šiandien Vasilijai Mikičius. Tos klaidos, kurių nėra statistikos protokole ir kurios daromos gynyboje tiesiog akivaizdžios. Dabar labai sudėtingo tritaškio. Nepataiko Lesteris Metfordas, perimtas kamuolys, Vaidotas Volkus skuba į priekį, kala kamuolį į krepšį. 47 repeticija ir Šiauliai ten tikrai nebus. Outsideriai. Edgaras Ulanovas, greita ataka, Kauno Žalgiris. Į Rūbinę įsineša 21 taško pranašumą, 53-32. Ketvirtaisiais gimusios kartos krepšininkų, Kevinas Pangosas. 34 labai svarbus, kaip minėjau, mačas Utenos Juventus ir Kėdainių Nevėžio komandoms, o čia galbūt ir netiek 5 sekundės. Perlaiko kamuolį vėl Vudardas, aišku, ir variantų nebuvo ypatingų, tačiau kamuolys nukeliauja į kraštą. Nuo tokių Pauliaus Jankūno dvitaškių. Paulius Valinskas pavyksta peršokti kamuolį jam ir Aleksandras Zacharovas nepergudrauja. 4 sekundės ir 30-osios jai. Vaidotas Volkus žaidžia prieš Gytį Masiulį ir pavyksta Vaidotui Volkui įversti. 66% taiklumu šiandien kauniečiai atakuoja. Iš 2 taškų zonos Margiris Normantas dar vieną kamuolį perima. Artūras Vilaknis pats iki galo Kauno Žalgirio. 68 prieš Pasvalio pieno žvaigdės, šiauliečiai. Triuškina Šiaulius, 59-41. Nu, čia Masiulio vos kamuolys neišėjo į užribį, dabar Masiulis įveikia Gabrieliaus Maldūno gynybą. Aleksandro Zacharovo mačas, jis rezultatyviausias savo komandoje su 22 taškais. Du atkovotus kamuolius dar pridėjo Zacharovas ir surinko 17 naudingumo balų. Kauno Žalgiriui Brendonas Deivisas per 17 minučių ir 39 sekundės surinka 18 taškų, 8 iš 9 metimų iš žaidimo. 32 naudingumo balai, 6 atkovoti kamuoliai, 4 blokai.